Sveiki, brangus klausytojai, su jumis Aušra ir podkastas 5 minutės. Dievo dovanų naudojimas. Gali reikalauti palūkanų už paskolas iš svetimtaučio, bet už paskolas savo tautiečiui neturi reikalauti palūkanų, idant Viešpats tavo Dievas laimintų visus tavo siekius krašte, kurio paveldėti ateini. Pakartoto įstatymo 23 skyriaus 21 eilutė. Trumpa, bet baisią istoriją apie Ananijų ir Safyrą įkvėptoji plunksna užrašė dėl visų, laikančių save Kristaus pasekėjais. Ši svarbi pamoka paliko didelį įspūdį žmonių protuose. Šis vienas aiškus ir baisus Dievo atpildo įrodymas turėtų sukelti baimę kiekvienam kartoti šią nuodėmę, kuri sulaukė tokios bausmės. Ananijus ir Safyra turėjo privilegiją klausytis apaštalų skelbiamos Evangelijos. Tiesiogiai skatinami Dievo dvasios, jie pasižadėjo atiduoti Viešpačiui žemės dalį. Tačiau kada jie jau nebejautė šios dangiškos įtakos, troškimas išblėso ir jie pradėjo abejoti ir trauktis nuo savo duotos priesaikos. Godumas buvo puoselėjamas, o vėliau susigėdę minties, ką pasakys broliai, sužinoję apie jų savanaudiškumą nenorom duodant tai, ką taip rimtai ir su priesaika pašventė Dievui, įvykdė apgavystę. Įtikinti savo melagystės, jie susilaukė bausmės, staigios mirties. Ne tik ankstyvajai bažnyčiai, bet ir visoms ateinančioms kartoms, kaip pavojaus signalas buvo duotas šis pavyzdys apie Dievo nepakentimą, gobšumo, sukčiavimo ir veidmainystės. Kai širdis, sujaudinta šventosios dvasios, pasižada duoti atitinkamą sumą, tai davęs priesaiką neturi jokių teisių atsiimti tos dalies. Jei į tokius pažadus duotų žmonėms yra žvelgiama kaip į įpareigojančius, argi jie nėra labiau įpareigojantis, jie yra duoti Dievui? Daugelis dosniai leidžia pinigus tenkindami save. Vyrai ir moterys klauso savo malonumų ir tenkina savo užgaidas, o Dievui nenoriai atneša šykščias aukas. Jie pamiršta, kad Dievas vieną dieną pareikalaus išsamios ataskaitos apie tai, kaip jo nuosavybė buvo naudota ir kad jis daugiau nebepriims menkos pašalpos duotos Dievo iždui, taip kaip nepriėmė Ananijų ir Safyros aukos. Su jumis buvo podkastas 5 minutės ir Aušra.